Sveiki, Mokslas Ribos podcast'o klausytojai. Ir su manim svečias, kuris turi įdomų hobį, tai yra astrofotografija. Kas tai yra, gali tiesiog prisistatyti savo hobį, tiesiog trumpai gal apie tai. Sveiki, aš Artūras, tai mano hobis yra astrofotografija. Ir kas tai yra dangaus kūnų fotografavimas. Tai skiriasi nuo dienos fotografijos, kadangi tai yra fotografija su mažai šviesos. Va. Ir kaip atrodo, tarkim, pradėt nuo proceso? Gal pradžioj gal pakalbėkim tai, kaip susidomėjai astrofotografiją, kas įtraukė, kas paskatino būtent tuo užsiimti? Ja, tai 2013 metais aš nusipirkau teleskopą, pabandyti stebėti, kas tai yra. Kažkaip tai su tuo metu taip gavosi draugas nusipirko ir galvoju, nu, visą laiką norėjau ir aš tai. Paėmėjau irgi, įsigijau, tuo metu galėjau savo leisti tiesiog taip impulsyviai tą padaryti. Ir kokius metus atstebėjus, pradėjau eiti į astronomijos mėgėjų forumą Albire, skaitytis, matyti, ką žmonės veikia. Mačiau, kad užsiema tą astrofotografiją. Ir pradėjau irgi domėtis, kaip čia kas. Tai tas mano mano domėjimosi į fotografiją iki jau pirmos nuotraukos maždaug praėjo pusę metų. Tai aš pradžioj nusipirkau montuotę. Tada, ne, pradžioj aš nusipirkau teleskopą. Jo, tada pas mane jisai pragulėjo vis 3-4 mėnesius nenaudojamas, tiesiog dėžiai, dulkės rinko. Visai neišpakuotas, ne? Ja, kadangi aš neturėjau kaip jo naudot. Tada nusipirkau montuoti ir va, tada jau prasidėjo. Ai, būtent turėjai tą patį tik tai teleskopą, bet neturėjai ant ko jį pasidėti. Pakabinti, jo. Jo, tai dar tarpę šitą fotoaparatą nusipirkau, paprastas buvo tame. Tai... Bet jau žinodamas, kad gal reikės nufotografuoti. Jo, tai pasme, jau fotoaparatą aš pirkau grinai fotografavimą. Aš ir su žmonėm kalbėjausi, kurie atforme fotografuoja, konsultavausi, kokį čia vat, geriau man nusipirkti. Tai aš ten pagal parametrus, pagal galimybės tą nusipirkau, tai ten buvo paprastai Canonas 550D. Vat, ir tada tai buvo... O koks buvo teleskopas? Teleskopas buvo, kurį ir dabar naudoju. Tai SkyWatch yra 10 solių, nu, 25 cm skersmens veidrodis. Jeigu aš dabar būčiau naujokas su tokiam žiniom, kokias aš dabar turiu, aš tokią nepirkčiau. Nes yra per didelis kaip pradžiai. Ar sudėtingai. Pats prisipažint, aš irgi turiu SkyWatch 70 mm. Tai planetas apžiūrėt galima. Yeah. Planetoms svarbu, kad būtų židinys didelis, tai tada, kad galėtum iš arčiau, kad matytis bent kažkiek detalių. O kas būtent ten pirmiausia nusipirkai teleskopą su tą mintim, kad pasižiūrėsi... Ne, aš vieną turėjau teleskopą nusipirkęs pačioj pradžioj stebėjimus. Tai jisai jau buvo sumontuoti, jisai vadinamas ant Dobsono taburetės, taip vadinamas tokios sunkios montuotės, kur gali sukioti šitaip ir šitaip. Nu, toksai. O tas antras teleskopas, kurį aš nusipirkau, tai jis jau buvo su mintim. Jau buvo su mintim, kad aš būtent fotografiją. Aš pirkau naudotą, tai visok tada formę pamačiau, o aš žiūriu pigiai, lyginant su nauju. Kaip man pradedančiajam. Paimau, nusipirkau aš jį, žinau, kad aš jo dar nenaudosiu ilgai, tiesiog pas mane buvo, bet nu, pasitaikė tą progą, tai vadin, nusipirkau nebrangiai. O kokie pirmieji įspūdžiai, žingsniai su pačiu pirmoju tuo teleskopu, tik pasižiūrėti? Stebėjimus, tai turbūt buvo pradžioj nusivylimas. Kaip visada. Ja, nes kai galvoji per teleskopą, pamatai nuotraukas internete, kokias ten viską, o kai pasižiūri per teleskopą ir taip, palauk, o tai kur čia viskas? Tai astrofotografai šiek tiek sumenkina įspūdį. Tiem, kurie norės patys pasižiūrėti. Biškai lieka, turbūt žmonės apgauti jaučiasi. Aš tikėjausi čia spalvų, čia tikėjausi detalių daug. Pasižiūri ir mato pilką debesėlį. Tai čia viskas?
Nes irgi priklauso, aišku, labai daug ir faktorių, ir oro sąlygos, ir aišku, jeigu tu mieste bandysi ką nors pamatyti, tai beveik nieko nematysi. Taip. Bet tas, aš atsimenu, dar neseniai teko lankytis Molėtų, būtent observatoriją. Aha, dabar klausimas, ar Molėtų observatorija ir etnokosmologijos muziejai. Etnokosmologijos muziejai, jame esančiojo observatorijoje. Čia tai, yra du skirtingi jo, dalykai labai. Ir ten net prie to didesnio 80 gal. Jo, yra 80 centimetrų. Nes ten 40 kitas yra ir kitas 80 man. Taip, tai prie to didesnio. Ir būtent astronomas, kuris pasakoja šiek tiek taip mūsų grupeliai apie planetas, vis tiek, ką mes matom. Ir kaip atsuko būtent į Marsą, kuris tuo metu galima gana gerai buvo matyti. Ir aš pats iš savo patirties, savo teleskopų, kiek matęs Marsą, ir jis geriausiai paminėjo, kad labiausiai nuvilintis reginys, nes Marsas yra daug mažesnė planeta negu Žemė, jis nėra jisai taip toli, bet dėl to, kad jisai mažas matomas, tik toks oranžinis taškelis ir daug ką nuvili, nes visi galvoja pamatys didelį vos nepriartinsi kaip mėnulį tokį. Ja, čia dar yra niuansai, ta prasme. Kokiais metais ir kokį mėnesį stebėsi. Marsas kas antrus metus taip pasirodo. Nes dabar, man atrodo, vasara buvo jisai priartėjęs. Dabar jisai buvo labai arti, bet Lietuvoje Marso pozicijos visą laiką būna žemai. Tai yra, vos kiek, turbūt 11 laipsnių ir horizontą buvo pakilęs Lietuvoje. Tai visas tas marmalas atmosferos, per kurį stebi, tai tada tikrai matai tik tais raudoną tokį tais kamuliuką be detalių. O 2014 metų, kai aš dar turėjau tik tais, net nefotografuojau, buvo nusipirkęs vizualinį stebėjimą. Tai Marsas buvo vienas iš tų, kurie paliko didžiausią įspūdį man. Todėl, kad tuo buvo metu Marsas buvo aukštai pakankamai. Tai reiškia, atmosfera netrukdė ir matėsi detalės. Tai yra, matėsi patamsėjimai pačiam Marse, matėsi ledo kepurę. Buvo pakankamai įspūdinė. Nes aš dabar kažkaip prisiminiau tą savo teleskopą, atnaujinau santykį ir irgi į Marsą pasižiūrėjau, tai irgi buvo tas nedidelis taškelis, kuriam kažką labai išskirt sudėtinga. Yeah. Bet su tuo galingumu, kokį mėnulį, tai yra tiesiog įspūdinga krateris apžiūrėti. O ką dar sugebėjai tada pamatyti? Tai aš bandžiau žiūrinėtis visokius ten objektus, ten spiečius, ten galaktikas ryškesnės. Tai buvo įdomu iš tos perspektyvos, kaip, nu, kaip pirmas įspūdis toks pažiūriu. Kas čia dabar, kodėl čia nieko nesmato. O paskui atsirado toks truputį įdomumas, pamatyti, kiek čia visgi matos detalių tokiose galaktikose visokiose. Apskritai susigaudyti danguje kažkiek pradėti. Nes kai tik tais pradedi, tai visiškai nesupranti, kaip man dabar čia rasti tą objektą. Bandai ten kokį nors pradžių parsisinti Google'o tą Sky Maps, kur gali žiūrinėti. Jis nepadeda visiškai. Jisai padeda tam tikrus ryškiai matomus objektus identifikuoti, gal kartais kokį žvaigždyną, bet tų smulkesnių. Ja, dabar jisai toks žaisliukas. Bet, nu, tada buvo geresnė apsa, ten susiradau, tai tada nenaudoji to, kad pasižiūrėt, kur čia va taip dangui rodo. O tada jau pradėjau žiūrėti maždaug, aha, čia šita ryški žvaigždė, čia ana ryški, ir man reikia maždaug per trečdalį nuo nos ir truputį žemyn. Tada pradėjau šokinėti tarp žvaigždžių ir ieškoti tą objektą. Nes įdomiausia, aš paskutinį kartą dar Andromedą kaip ieškojau, tai irgi ten labai puikiai yra tos nuorodos. Tarp to Kasiopėjos, kaip yra tas maigalys, važiuoja ir randi. Ja, ten toks lankas vaizdžių, ten per vidurį, nebiškai virš. Jo, o kaip tada, tai mokėsi kažkaip lindai žvaigždėlapius atrastas? Aš iš žvaigždėlapius nelindau. Aš naudoju savo tą programėlę, ten irgi. Pirmiausia. Irgi kolega parekomendavo, tai aš vis dar turiu ją kartais pasinaudoju. Tai ten yra funkcija, kuri maždaug parodė šios nakties geriausi vaizdai. Tai
Tai pasiėmė tą, pasižiūri ir pasižiūri, kokiam aukštyje yra tas objektas ir kada jisai bus kokiam aukštyje ir tada bandai žiūrėti. O tada kaip nusprendė, kad gal užsiimsiu fotografiją? Tai va, ten formė, tada pradėjau žiūrėtis, kaip žmonės daro tą, pasirodė įdomu ir norisi pabandyti. Ir tada susirinkau įrangą. 2015 metų vasarį padariau pirmą nuotrauką. Ir kokia buvo ta pirma nuotrauka, kur vykai, nes tikriausiai ne mieste? Ne, ar... ne visą miestą. Čia Vilniuje buvau, dar tada gyvenau Vilniuje. Ir pas tėvus ten į sodus prie Nemenčinės. Tai jam, nu, nebuvo labai labai tams, bet buvo pakankamai. Nu, tikrai geriau negu iš pačio miesto. Tai aš ten tada nufotografuoju Oriono ūką. Buvo žiema, buvo šalta. Bet tas pirmas vaizdas, kai nufotografuoju, maždaug nu, galvoju, ai, nu, čia nieko labai kažkokio ypatingo ir nebus. O jau tada jis tavo tokie lūkesčiai žemesni. Maždaug, nu, tada pirmą kadrą padariau, ten jisai buvo gal 15 sekundžių ilgio. Ir kai aš pamačiau tą vaizdą per fotoaparatą, tai buvo tiek džiaugsmo. Nu, aš iš tikrųjų vos nešokau aplink tą teleskopą. Wow, geras! Tu prasme, kaip čia taip? Neįtikėtinė. Nu, tai tas jausmas labai pastumėjo toliau. Ar kaip toliau, tarkim, dėl pasižiūrėt, kuo skiriasi nuo tos dienos fotografijos, būtent astrofotografijos? Ja, tai nuo dienos fotografijos technika galbūt skiriasi. Skiriasi tom, kad labai mažai šviesos patenka į sensorių. Tai reiškia, kad jeigu tu neapdoroji nuotraukos, tai tu matysi praktiškai tik tas žvaigždės, kurios nu, labai labai ryškios. Tai reikia apdorojant mažiausiai histogramą tampyti. Tam, kad galima būtų tamsesnės vietas pašviesinti, kontrastą pakelti. Ir to nepakanka, kadangi vis tiek tų fotonų yra per mažai. Ir labai, nu, net dienos fotografijoje tamsesnį vaizdą, kai fotografuoji, pradedi tą histogramą tampyti, pradedi matyti, kaip triukšmai lenda. Tai astrofotografija triukšmai labai lenda. Ir kadangi dar yra toks dalykas, bent jau su paprastais veidrodiniais fotoaparatais, jeigu ilgas ekspozicijas darai, tai sensorius šyla ir dar iš ten triukšmai prasideda. Mhm. Tam, kad tų triukšmų būtų mažiau ir kad tas vaizdas būtų švaresnis ir ryškesnis, kad detalių daugiau būtų, tai viskas vyksta, kad darai daug nuotraukų. Tos pačios vietos daug nuotraukų. Tada naudoja programą, kuri sudeda visas tas nuotraukas į vieną. Ja, tam, kad sumažinti, tam, kad padidinti signalą ir triukšmo santykį. Ja, kad sumažinti triukšmus ir pariškinti signalą. Raiška tiesiog. Ne, raiškos tas... jeigu labai lenda, tai truputį įtakoja, bet šiaip tai panaikinti triukšmams. Tam, kad objektas būtų ryškus. Nes daugiausia visų irgi astronomų daromo nuotraukų ir tų mėgėjų galbūt, kuriem tai yra hobis, tai yra viena nuotrauka, yra sudaryta iš daug nuotraukų, kurios sudedame ir gauname tą vaizdą. Ja. Nes iš karto nufotografuot matysi gal neryškiai ar daug bus, triukšmo to vaizdo. Ja, bus labai daug triukšmo ir iš esmės signalo yra tiek mažai, kad ir dar labai nuo atmosferos sąlygų, sakysim, priklauso, kad tu vienam kadre gali būti, kad net nematysi, kad ten kažkas yra. Tu padarai kadrą vieną, atrodo, nieko nėra. Padarai 50 kadrų, jos sudedi. Ir ten atsiranda. Keliuose kadruose. Jo, nes, sakysim, vieną kadrą padarai vienam pikselėje, nu, nepataiška fotonas. Nu, nereiškia, nėra signalo. Bet, sakysim, 30 iš 50 nuotraukų į tą pikselį pataikė fotonas. Ir, reiškia, ten yra signalo. Tai, kai jas sudėjinėjai, tai tas signalas ten išryškėja. Bet taip, kaip pasitikėt savo apskaičiavimais, kad nukreipiau tiesiai ten ir taip 50 kadrų daryti, kad
nu, gal pagausiu. Ar, nes gali būt, kad ne ten, nu, galbūt apsiskaičiuoja ir kažką ir ne ten nukreipi ir fotografuoji tuštumą. Ja, tai yra buvo ir taip. Labai priklauso nuo įrangos, nuo patirties. Sakysim, pradžioje tai tiesiog ant pultelio suvesdavai koordinatės ir maždaug nusitaikai. Ne, dar biškai ne ten, pakreipi tą teleskopą. O šiaip tai visas dangus yra kaip ir žemė, yra koordinatės. Visi tie pagrindiniai objektai turi savo koordinatės. Teleskopą montuoti savyje turi domenų bazę su tais objektais. Nu, gali įvesti objektą ten koduką ir tau jisai nukreipia. Nukreipia pats ja. To. Ir jisai po to seka. Ja. Truputį, nes... Tai ta montuotė, kas yra, tai įrenginys skirtas kompensuoti žemės sukimas per vieną ašį. Mm. Jisai ekvatorinį montuotę vadinasi. Tinkamiausias įrenginys fotografavimui. Yra azimutinė, kuri sukiojasi šitaip ir šitaip, tiesiog paprastai, per X ir Y. Mm-hmm. O ekvatorinė montuotė, jinai sukas, jinai yra pakreipta taip, kad kompensuoti žemės tą pasvirimą. Ir tada sukasi tik vieno ašis. Tai ir tokiu greičiu, kaip žemė sukasi aplink save. Tam, kad žvaigždės liktų vietą. Tai vaizdas lieka vietoje, bet tiesiog... Montuotė sukasi ir sukasi tokiu pat greičiu, kaip žemė sukasi. Tai reiškia, kad jinai 306 laipsnių apsisuks per 24 valandas. Ger. Nes, nu, gan išmoninga technika. Va, tai yra koordinatės... Tu gali montuotis pagalbą nukreipti į tas koordinatės. Jeigu naudosi tą pultelių, sakysim, ir tą domenų bazę, tai dažniausiai tai nebus labai tikslu, maždaug pataikys. O yra vėliau jau truputį sudėtingesnės technikos. Tai yra, jeigu kompiuterį naudoji fotografavimui, tai padarmas yra kadras ir yra programa, kuri iš to kadro gali rasti koordinatės, kur buvo nukreipti. Mm-hmm. Tai vadinama astrometrija. Tai ir tu padaręs kadrą, jį įdedi į tą programą ir jį pasako tau koordinatės, kur... Tai yra pagal žvaigždės. Aha. Jinai suranda žvaigždės, iš jų padaro tokius trikampiukus ir pagal tos trikampiukus domenų bazėje suranda kurioje vietoje čia visgi buvo fotografuota. Ten gali būti platus laukas, gali būti labai siauras, bet suranda. Galima, aišku, jai padėti sakyti, čia maždaug ten. A. Ir aplinkui tada ieško. Nes įdomu, o tarkim, nebuvai užsidegęs ieškoti naujų žvaigždžių, kaip kiti, nes irgi daugelį žvaigždžių nėra suklasifikuotos. Ne, nes daug kas irgi pradeda nuo to mėgėjiško pasižiūrėjimo į Mėnulį, į Marsą, gal ir kitas gal planetas, Venera kažkokia, ir tada įsitraukia į įvairius gal forumus, pradeda skaitytis ir būna irgi dauguma, daugelis tų žvaigždžių, kurios šviečia naktį, jos nėra ir įvardintos ir suklasifikuotos ir užsiima tuo kaip hobiu. Tas, kurias matom plikakim visos. Plikakim, bet... O daugiau tai viskas priklauso nuo to, kur. Yra automatizuoti dangaus kokį čia rūdį tinkamą panaudoti. Automatizuoti sistemos, kurios fotografuoja dangų ir paskui naudoja identifikuoti, kad ten yra tokia žvaigždė ir ten galaktikas. Automatizuoti sistemos daro. Realistiškiausia, ką astronomas mėgėjas gali padaryti su savo įrangą, kad kažką pabandyti atrast, tai yra asteroido arba kometų paieškos. Jeigu apie atradimus, žinok. Mm-hmm. Jeigu norint ten prisidėti kažkiek tas prie mokslo, tai yra okay, fotometrija, spektrometrija. Atrodyt, kaip ieško, tarkim, kometos. Aš to neužsiemu, žinau, kas užsiema. Čia Lietuvoje. Aha.
iš esmės bando fotografuoti tas dangaus vietas, kurių nefotografuoja vėlgi automatizuotis sistemos. Mm-hmm. Ir kas kažkiek laiko fotografuoja ir paskui... Gal kažkas pasirodė. Jo, ir paskui eina per tas nuotraukas ir žiūri, ar pasikeitė kas nors joje ar ne. Vat. Gal, taip pat lygiai asteroidų ieško. Netgi Molėtų observatorija taip daro. Tai yra daromas nuotraukas per kelias naktis, per kas kažkiek valandų, sakysim, ir paskui eina ir tikrina, ar neatsirado koks nors nebuvęs objektas toj nuotraukai. Tarkim, dabar įdomu būtų sužinoti, kaip atrodo ta tavo rutina, kai vyksti fotografuoti. Pasiruoši žinodamas kokį plotą ir pasiskaičiuoji kažką. Na, tai aš pradžioje vyksta planavimas, ką fotografuosiu. Ir tada laukimas giedros. Tai paieškos, ką fotografuoti, tai nėra turbūt vieno būdo kažkokio. Tai būna, pamatai, kad kažkas kažką fotografavo ir žinai, kad gali geriau. Ir įdomus objektas, aišku, turi būti. Tada būna, o, reikia bandyti ir man. Būna, kad eini tiesiog per katalogus objektų, sakiau, ir žiūrisi, kokie čia kada pakyla mūsų danguje, arba šiuo metu laiku įmanoma fotografuoti, ir ar įdomus objektas, bet matai, kad visai įdomus, reikia pabandyti. Irgi taip ten. Ir esu susinaręs ten tokį sąrašą objektų, kad ten rudenį, pavasarį, žiemai. Kada geriausia juos? Jo, kokį fotografuoti norėčiau, sakysim. Aišku, būna dažniausiai dar, kad jau matau, kad prognozės žada giedros, tai tada einu dar greit pasižiūriu, gal čia kažką dar kitą įdomesnį ras. Tai planavimas yra ir tuomet, kai giedra, tai irgi susiplanuoju, kad čia važiuosiu šiandien fotografuoti, reiškia visą įrangą susidėti į mašiną, ten tos įrangos turbūt apie 100 kg gaunas. Nes reikia ir akumuliatorius. Kas įeina, ar keliu pavardai? Įeina, taip, nuo pradedant nuo fotografavimo įrangos, tai yra trikojas, montuotė. Trikojas su montuotė turbūt sveria virš 30 kg. Tada teleskopas. Koks teleskopas priklauso dar nuo to, ką fotografuoti planuoja. Pas mane yra dabar du teleskopai ir objektyvas naudojame fotografavimą. Tai 25 cm newtonas, 13 cm newtonas ir 135 mm židinio Samyang objektyvas F2. Platiems laukams. Man vadinam, čia aš vadinu plačiais laukais. Čia dienos fotografija tai vadinama zoom. Taip, tai teleskopas, tada visokios smulkmenos reikalingos fotografavimui, tai ten laidai, šildymas veidrodžių tam, kad neužrasotų, kompiuteris, naudoju ne laptopą, o tokį nediduką kompiuterį su Windows'ais, jis ten 100 eurų gal kainuoja, jisai tiesiog aš jį priklijuoju ant teleskopo pačio. Tai. Ai, o paskui, kad valdyti viską, aš prisijungiu per telefoną. Ai, ir iš telefono viską valdo. Ir dar įeina svoriai, atsvarai montuotai, tam, kad atsverti teleskopo svorį. CCD kamera su filtrais, filtrų ratu ir akumuliatorius. Akumuliatoras irgi sveria 30 kg, nes reikia, kad jis man visą naktį veiktų ir prie šalčių veiktų, tai reikia talpaus. Ir naudojamas ne tas mašininis, kur reikalinga greita iškrova, bet tas vadinamas deep cycle, kur po truputį galima ilgojo ciklo akumuliatoris. Tai pas mane 80 amperų valandžių jisai. Dydžio kaip mašininė. Ir tada, kur vyksti, tada, kokios vietos medžioklės? Tada irgi vis dar priklauso truputį nuo objekto, kurį fotografuosiu, ar jisai bus daugiau šiaurėje ar daugiau pietuose. Nes pas mane yra dvi vietos laukuose, kur aš važiuoju, tai arba pas mane pietuose gaunasi Kaunas,
arba šiaurėje gaunasi. Kad mažiau šviesos taršos tos būtų. Nes kai nuvažiuoji į laukus, būna pilnai sutemę ir tu matai, taip trečdalį dangaus toksai kupolas šviesos šviečia. Žinai, kad kažkur yra ten miestas. Jo, labai lengvai matosi, kur yra miestas. Tai. Va, tai nuvažiuoji ten į laukus ir stataisi. Statai trikojai, pasistatai montuoti, užsidėti atsvarus, užsidėti teleskopą, sujungi visus laidus, įjungi elektrą, tada įsijungi kompiuterį, prisijungi prie jo per telefoną, tada naudoji programą, kad sulygiuot su šiaurinė žvaigždė, tam, kad jam užtektų suktis per vieną ašį, tai yra, jam reikia tiksliai būti nusitaikius ašis, to turi būti nutaikyta į šiaurinę žvaigždę. Tai naudojama, aš naudoju kamerą ir programinę įrangą, kad sureguliuoti tą, kad surastų man, pasakytų, ar aš jau pataikiau ar nepataikiau, ir tada fiziškai ten sukioju. Ta padarius jau viskas galima eiti mašiną po kaldra, atsigulus viską, jau tada testai, pasijungiu programą, kad fotografavimo, automatizavimo fotografavimo. Ten jau būna paruoštas pas mane iš namų objektas, kurį fotografuosiu. Man tada užtenka tik tais paspaus mygtuką, kad tas koordinatės jo, čia reikia. Važiuok į tą tas koordinatės, nuvažiuoja, padaro nuotrauką. Pra tą programą, kuri randa koordinatės nuotraukoje, praeina, pažiūri, pataikiau. Ne, nu dar truputį reikia pavažiuoti. Pavažiuoja, padaro vėl nuotrauką. Tai patikrina. Dar truputį. Nu, vėl pavažiuoja. Vėl padaro. Nu ir taip iki 30 pikselių tikslumo kiekvieną nuotrauką. Tada pasileidžia gidavimo programa. Tai yra, kas yra gidavimo dabar? Gidavimas. Ja. Tai va, montuotės nėra mechaniškai idealios. Ypač kinetiškos, kurio aš naudoju kinetišką. Nes ne kinetiškos iš tikrųjų yra labai brangios. Sakysim, jeigu nori kažką tai tokio išprieinamesnio, tai 7000 eurų. Nemažai. Tai va, tai ir jos nėra tikslios, jos turi tokią periodiką, sakysim, kai kas kažkiek laiko, jos nutolsta nuo žvaigždės, grįžta atgal, nutolsta. Kadangi ne vienodai sukasi tas mano. Sukimasis nėra tolygus. Truputį greičiau, truputį lėčiau, truputį greičiau, truputį lėčiau. Ir kad ištaisyti tą bėdą, yra naudojama papildoma kamera su papildoma optika, sakysim, kuris stebi žvaigždę. Ir tada programinė įranga yra ta žvaigždė stebima. Ir jeigu ta žvaigždė pradeda eiti į šoną nuo stebimo vietos, yra duodamas impulsas montuoti, kad grįžk atgal. Arba atsilieki, arba per greitį. Grįžk atgal. Grįžk atgal. Ten nubėga kažkur kitur. Grįžk atgal. Ja, čia yra gidavimas. Tam, kad išlaikyti žvaigždę toje vietoje. Nes kitaip gausim arba tokias ištysusias žvaigždės ir bus liūta. Jo. Pasileidžia gidavimas, pasileidžia fotografavimus ir tada aš einu miegoti. Ir tiesiog fotografijos yra atliekamas tada, kai miegi. Jo. Ta. Ryte tada atsikeliu, viskas būna pasibaigę, arba būna atsikeliu vidurį nakties. Nu, atsikeliu kelius kartus tam, patikrint. Kad patikrinti. Ar viskas gerai. Atsimerkiu, pažiūriu, nėra dar debesų, prisijungiu, pažiūriu, viskas normaliai fotografuojasi. Gerai, galima vėl eiti miegoti. Nu, arba ten debesis, ten daužiai, gerai, tai tada pažiūrim prognozes, ar kad ten nuplauks, iš palidovo, nu, iš tas nuotraukas, kaip čia eina tie debesis, praeis, nu gerai, tai dar palauksiu, praeidinė, gerai, paleidžiam vėl fotografuoti. Arba jeigu nepraeidinė, nu gerai, viskas reikia pakuotis, tai tada darau plokščius kadrus, tai yra, yra toksai dalykas kaip vinietavimas. Praplėsk. Jeigu daryti, sakysim, nuotrauką šviesaus fono, tiesiog be nieko, tai centras bus šviesesnis ir į kraštus tamsės. Nors iš tikrųjų turėtų būti vienodai apšviesta. Čia yra vinietavimas. Tam, kad kompensuoti tą nuotraukose jau normaliuose, nes kitaip tu padarai nuotrauką ir tu matai, kad ten kažkoks yra objektas ir į kraštus tamsėja.
ir kad tą tamsėjimą sutaisyti yra padaromas. Tiesiog tokios šviesios vietos nuotrauką, vienodai apšviestos vietos. Ir paskui apdarojimo metu naudojama ta šviesi nuotrauka kaip žemėlapis, kur reikia pašviesinti, kur reikia, kad išvienodinti šviesumą visoje nuotraukoje. Tokius kadrus pasidarau ir tada viskas susipakuojam, važiavam namo, arba pamiegoti, arba į dušą ir į darbą. Ir į darbą. Jo. Bet tas yra, kokiais, tarkim, intervalais ten tos nuotraukos būna daromos? Nes jeigu nueini miegot nakčiai, jo tas toliau fotoaparatas fotografuoja, jo. Kiek ten kokiu intervalu daro? Tai priklauso nuo objekto ir priklauso nuo to, per kokius filtrus fotografuoja. Yra siaurajuočiai ir yra regimos šviesos visas spektras, sakysim, RGB. Ten tai raudona, mėlyna, nu, raudona, žalia, mėlyna. Tai jeigu nuo objekto dar priklauso kažkiek, tai ir nuo to, iš kur fotografuoji ir su kokiu teleskopu ar objektyvu. Tai mano ekspozicijos gali skirtis nuo 60 sekundžių iki 20 minučių vienai nuotraukai. Tai, bet jeigu taip pažiūrėt, dažniausiai tam RGB fotografijai, tai arba tarp 5 ir 10 minučių, o siaurajuočiai jau filtrai, tai na, 20 minučių su teleskopu. Su objektyvu gaunasi ten 4 kartus trumpesnės ekspozicijos. Kadangi jis šviesus. Koks kadras yra, kur gal labiausiai didžiuojasi, ką pavyko užfiksuoti? Net nežinau, iš tikrųjų, jie kiekvienas yra unikalus su savo istorija ir kodėl dėl kažkurio didžiuojasi arba dėl kurio gaila, kad tik tais taip išėjo. Bet gal kelis turbūt, turbūt vienas iš tokių įdomesnių ir dėl kurių didžiuojasi, tai buvo Sūkurio galaktika. Aš ją fotografuojau iš miesto vasarą, kai dangus nesutemsta pilnai ir aplinkui švietė gatvės apšvietinimo lempas. Ir man jinai išėjo tikrai labai gerai. Ir ją atspausdino National Geography Lietuva. Wow. Ja, tai, ir mieste. Ja, iš miesto fotografuota. Tai turbūt tokia, dėl ko didžiuojasi, dėl to, kad nu, man pavyko ją padaryti taip gerai ir su tokiamis prastomis sąlygomis. Minimaliom sąlygom tokį gerą nuotrauką. Ja. O kur toliau publikuoja, tarkim, užsiminiai Lietuvos National Geographic žurnalas, kur kitos galbūt nugulė nuotraukos? Aš šiaip savo puslapyje kelių nuotraukas, tada yra Facebook'o kelios grupės, kur keliu, kuriuose dalyvau. Tai, pavyzdžiui, Sky Chasers, tai ten dalis žmonių užsima fotografiją dangaus reiškinių, sakiu, tai ten kaip debesis, žaibai ir panašiai, ten vaivorykštis. Tai aš irgi dangaus objektas užsima. Dangaus tik, irgi. Tai, tada yra astrofotografų tokia platforma, kur visi nuotraukas gali kelti, tai vadinasi Astrobin. Kaip duombazė kažkur. Mhm. Tai ten turi savo niuansų, bet iš esmės gali labai nesunkiai pabandyti pasilyginti su tokia pat įranga, su tokia pat teleskopu, kokios gauna kiti nuotraukas. Tai tenais ir o paskui yra Redditas. Visos kitos tos populiariosios platformos gal nuotraukų. Na, kažkiek bandžiau Instagramą, bet nežinau, man pats Instagramas dar truputį svetimas. Aš net neturiu. Tai va, kur išeina ten? Ai, nu, dar va, čia, aišku, Sky Chasers grupės dėka turbūt taip gavosi, kad vakar Lietuvos rytas išpublikavo vakar. Nuotrauką. O kokia tai nuotrauka? Tai mano kometos nuotrauka daryta. Kokios kometos gal? C217S3 Pan-STARRS.
jei ką nors sako daug. Ja, tai nuotrauka buvo iš esmės panaudota kaip asociatyvinė apie artėjančią 40p apie kitą kometą. Kometą. Ja. Tai yra, kuri gruodžio mėnesį, galbūt, jeigu visiems mums labai pasiseks, bus matoma plikakim. O kuriam dienom gal tiksliai? Gruodžio 16 bus ta gruodžio 16 pagrindinė. Ideali diena, bet nu, plus minus kelios savaitės. O tarkiu, ja. Nu, dabar jau ir mane sudominai, kur maždaug reikėtų ieškot? Geras klausimas, aš tikrųjų nepasižiūrėjau, kur jinai bus gruodžio mėnesį. Jinai dabar Merkelio žvaigždynė berods ir keliauja į šiaurę, į viršų. Mm-hmm. Tai, žinau. Pažiūrėsim, bet jo, pabandysiu aš gal, jeigu, nes šiaip žiema kartais pavyksta gauti tų giedrų dienų, jo, tik bet... tai, kad labai šalt. Lapkritis yra turbūt prasčiausias mėnesis oro sąlygų, nu, giedrų naktų. Klausimų. Nors čia nakt liktais kažkas buvo. Nors aš, kai buvau etnokosmologijos, būtent etnokosmologijos centre, ten observatorijoje, kai stebėjom, ir tai buvo spalio mėnesis, ir būtent astronomas sakė, kad tokio spalio mėnesio nelabai atsimena. Ai, tu čia šį spalį buvo? Jo, šį spalį. Taip. Šis spalis nelabai, buvo ypatingas. Nelabai atsiminė, nes buvo, sako, idealios sąlygos, nes sutemsta gana anksti, šviesos mažai jau būna ir kad tiek daug giedrų dienų. Nes, sako, jis palygino su praeitais metais, dar praeitais metais, kada sakė, kad gal buvo kelios dienos, kada galima buvo normaliai stebėti žvaigždės dangaus. O, sako, šiemet beveik turėjom kelias, galbūt keletą debesuotų naktų, kada negalėjom normaliai kažką pastebėti. Aš skaičiavau, kiek buvo, kiek aš fotografu, ne per visą spalį, bet... Tai tau darbymetis buvo. Ja, bet per tą tokį nenutrūkstamą laikotarpį, tai buvo 9 naktis iš eilės. Iš eilės. Ja. Tai nebuvo daugiausiai, kiek yra tekę. Daugiausiai buvo 2015 metų rugpjūtį. Ten buvo, man atrodo, ar 11 ar 12 naktų jau, iš kurių net ne visas važiavau, nes jau tiesiog fiziškai buvau tiek pavargęs. Aišku, paso buvo labai gaila ir gailėjusi, kad nevažiavau. Bet daug gerų kadrų. O ką, tarkim, šį spalį nufotografai? Šį spalį. Kažką naujo? Per tas 9 naktis aš labai daug nufotografau. Pas mane dabar yra turbūt 13-14 objektų, kurie yra pabaigti fotografuoti, bet dar neapdoroti. Nėra laiko. bet per šis, čia vat šitas naktis, tai aš nufotografavau dvi galaktikas, vieną galaktikų spiečių ir vieną refleksinį auką. Tai. Skamba tolimai. Nes visi pripratę, nu, žvaigždės, žvaigždės. Bet kai jau pradedi lygiai pakelį į galaktikas ir spiečius įvairius. Na, tai šiaip mat, tokia astrofotografija gražių objektų, taip sakant, ne kažkokių tais mokslinių dalykų, tai žvaigždės yra tai, kas trukdo. Ne, tai, ko tu nefotografuoji. Nes yra per daug, galbūt, šviesos ir blankiau tavo atrodo tavo norimas kadras. Ja, tai ryškios žvaigždės ypač kliudo, nes jos išsipučia ten, šviečia per visą kadrą. O dar toks įdomesnis gal klausimas, ką sako žmonės, kai pasakai, kad tu sėmi astrofotografiją? Būna nustebę ir nesupranta, kas tai yra. O kai pasakai, kad fotografuoju žvaigždės. Aš tada nesakau, aš tiesiog parodau. Ai, parodau. Jo, tai tada būna sužavėti. Jau labai įdomu. Tada jau klausiau, o tai čia kur čia galima nuėti pažiūrėti daugiau tų nuotraukų tavo. Tai... Nes iš pradžio atrodo daugiausia visi žmonės gyvena miestuose ir nemato tiek daug tų žvaigždžių. Nes mieste jau gerom sąlygom tu gali ten pamatyti keletą žvaigždynų atskirti, ten Marsą atlika, kim kažką dar,
bet kaip išvažiuoju už miestį, tai būna visai kitas įspūdis. Jo. Bet tik tai, kad dar retas, kuris turi tokią galimybę. Mm. Nes tiesiog kažkaip į rutiną pasi... ir net nesusimasto ten to žvaigždės, koks skirtumas. Jo, nu, bet iš kitos pusės tai pas mus miestai nėra dar tokia prastai būsena, kaip kad kai kurie labiau į vakarus, likus Europą, ten pakrantės Amerikoje. Tai dar pakankamai gerai matosi. Dėl to man, pavyzdžiui, iš Kauno miesto, nu, aš ten, ne centre, bet nu, grinai mieste, o tada tą sukūrio galaktiką nufotografavau. Ir tas vat ir nustebino, kad atrodo tu mieste, turėtų nieko nesigauti ir gaunas. O tekia kur nors užsienį galbūt pabandyti? Jo, labai, labai stipriai užsienis tai Latvijai. Tiesiog keliavom ir buvau pasiėmęs įrangą. Tai... tai pusė automobilio užėmė įrangą. Jo. Jo, bet šiaip yra norų, yra planų. Turiu dabar netgi praktiškai beveik pasiruošęs įrangą tiek, kad nu, būtų tinkama į lėktuvą įsinešti. Ai. Tai yra kelioninė tokia. Ko tenka atsisakyti tada? Teleskopo. Ai. Su objektyvu teks. Bet, ir montuotės, kuri tiksli. O kokios, tarkim, kur geriausios sąlygos? Yra galbūt net ir stebėti šiaip žvaigždės ar fotografuoti? Šiaip tai ten, kur tuos statų didžiosios teleskopus. Tai yra Čilė, Havai, Tenerifėje kažkiek tais galbūt... O tai įsiskiria tuo, kad ten kalno yra... Kad ten meteorologinės sąlygos tokios, kad mažai debesuotų naktų. Tai Čilė, Havai, ten... dar kelios vietos yra virš 300 giedrų naktų per metus. Tai vos kelios naktis būna netinkamas. Ir dar pastatoma aukščiau kažkur ant kalno. Tam, kad sumažinta atmosferos įtaką. Tai. Bet tarkim dar, dabar pasižiūrėjus į, tarkim, teleskopus, kurie naudojami, tarkim, tyrimą moksliniam, tai nėra jų tiek daug, kurie fotografuotų vaizdą. Daug yra, kurie įvairius gamą spindulius, ultravioletinę spinduliuotę, gaudo kažkur tankmėje visoje žvaigždžių. Viskas priklauso turbūt nuo to, ką vadinam tą fotografiją. Sensoriai naudojami praktiškai pas visus, kurie, kaip ir sakysim, galima su jais būti naryt nuotraukas, nes jos kaip ir daromas, tik tai jos kitaip yra interpretuojamas. Yra kitokie tikslai, tai yra, pavyzdžiui, norima kintamą žvaigždės, ieškoti kintamą žvaigždės arba daryti fotometriją kintamų žvaigždžių tam, kad žinot, kaip tas ryškis kinta per laiką, tai jiems tos pačios nuotraukos nelabai yra aktualu, jiems yra aktualiau informacija gaunama apie tą žvaigždės, pavyzdžiui, ryškio skirtumus, tai tie dabar vadinami astronomai, mokslininkai, tai jie daugiau tiesiog vat, mato skaičiukus negu kad nuotraukos. Nes jau jie, taip sakyt, perėjo nuo to stebėjimo. Ja, niekas iš jų nestebė. Niekas. Niekas nestebė. Nes anksčiau ten senovėje, kaip pirmą suformavo ten kažkokį tai teleskopą, tiesiog plika akimi žiūrėdavo per jį ir tada kažkaip pieždavo, ką mato ir panašiai, jo dabar yra tiesiog jau tie elektroniniai, kurie tiesiog duomenis atsiunčia, pagal kuriuos bandom apdoroti į vaizdą. Kažkokį tai. Jo. Tarp kitko apie piešimą. Yra astronomų mėgėjų grupės žmonių, kurie stebi vizualiai ir piešia tuo pačiu metu. Tai yra tai sketchingas vadinamas, nu, prasme, žmonės stebi per teleskopą vaizdą ir tą, ką mato, jie nupiešia. Tai labai įdomu ir tai galima netgi naudoti tam, kad suprasti, ką tu pamatysi per teleskopą. Nes jau čia mašinoj pamiegoti neišeis. Ne. Sėdėti ir... Ne, ir tada turbūt reikia jau
per tas naktis, kai yra minus 27, nebestebėt, turbūt, arba labai trumpai gal. Kokia, tarkim, tau yra pati įdomiausia, geriausia nuotrauka, kurią gal kiti kas nors padarė, bet kuri tokia, wow. Gal nebūtinai mėgėjai užfiksuota gal? Nežinau, dabar sugalvosiu. Šiaip, kai žiūriu į kitų, kalbant apie mėgėjus, nu, aš kažkaip daugiau tik tais žiūrinėjai mėgėjų nuotraukas, tai aš bandau visą laiką pasižiūrėti, kaip tą nuotrauką apdorota. Man visą laiką įdomu technikos, ką jiems pavyksta iš tų domenų, kurios turi padaryti. Padėti kažkiek tais, pasakyti, ką galima būtų kažkur geriau padaryti. Tai kad paimti ir pasakyti kažkokią vieną įspūdingiausią, tai turbūt nepasakysiu. Yra nemažai nuotraukų, kurios sukelia tokį maždaug, wow, geras. Bet nėra nei vienos tokios, kad paimčiau ir va, šitą geriausią. Kiekviena turi savo tą tokį charakterį, unikalumą, ar ten kažkas fotografuoja naudojantis lucky imaging techniką, tai yra, kai yra ne tiek, kiek fotografuojama, kiek filmuojama, yra labai trumpi kadrai, ten sekundės dviejų ir technika, kuri naudojama planetams, tarp kitko. Tai yra, planetas irgi nėra fotografuojamos, jos filmuojamos. Labai trumpas ekspozicijos ten. Tai gilio dangaus irgi naudojama ta technika ir vienos, dviejų sekundžių maždaug ekspozicijos. Ir ką tas leidžia, tai yra nugalėti truputį atmosferą. Ir tie vaizdai būna ryškesni, rezoliucija geresnė ir tie, kas naudojasi šitą techniką, pagauna įdomių labai nuotraukų. Ne vis, mažai kas tą daro, bet tie, kas daro, tai planetinius sūkus, kurie labai mažiukai fotografuoja, jie pakankamai tokie ryškus gaunasi ir šitą techniką pasinaudojus jie, kadangi yra mažiukai, tai tu gali rezoliuciją geresnį išgauti negu įprastam technikom ir jie bus žymiai geresni negu įprastam technikom. Tai tais, va, aš visai žaviuosi, nes nu, tikrai jie kitokie ir ištraukia ir daugiau negu bet kas kitas. Pažiūri ir būna, wow, that's impressive. Ir netgi yra, kurie žmonės paima ir lygina su to, ką Hubble'as nufotografavęs yra. Ai, taip. Jo, ir tu matai, kad ja, truputį prašiau, bet tu matai detalės, ta prasme, tu gali palyginti ir truputį prašiau. Jo, truputį. Exactly, ta prasme, truputį. Nes Hubble'as tai aplink žemės skrieja. Ja, ir biškai su dideliu veidrodžiu. Ja. Nu, palausim, kaip James Webb'ą paleis. Ja, James Webb'as tik tais yra skirtumas tas, kad jisai neregima šviesa. Ja. Bet irgi bus labai įdomu, jeigu paleisiu. Nu, dabar 21 gal metai nukelti, bet tikrai visi laukia. Manau, kas domės. Taip, taip, visi laukia, tik tais nukelinė dėja. Ir dar, ką galėtum patart, tarkim, tiem, kurie galbūt norėtų su teleskopu pradėti pasižiūrėti, o gal kurie jau turi teleskopą ir norėtų galbūt pradėti fotografuoti kažką, tai nuo ko reikėtų pradėti, kokį patarimą? Tiem, kas nori pabandyti vizualiai stebėti, reikia savo lūkesčius labai nepersitengti su jais. Nesitikėti, kad matysi spalvos, nes nematysi jų. Kitas dalykas yra labai verta pradžiai pirkti naudotą įrangą, todėl, kad tu nežinai, ar tau tai patiks ar ne. Tai tu išleisi truputį mažiau pinigų ir padėsi tam, kuris parduoda tai, kuriam jau to turbūt nebereikia. Kuris gal jau įsivažiavęs į tai ir nusipirks ką nors geresnio ir taip. Geresnių kadrų. Ja. Nes kai pradedi, tai tu nežinai, nieko nežinai, nuo ko, kaip, kas, su kuo. Kai tu pabandai,
tai su naudota tu mažiau suinvestuosi, tu pradėsi pajausti, ko tau trūksta. Tada jau gali rinktis dalykus, tai ko tau jau reikia. Jau pradėti supras, ko tau reikia, tada dažniausiai tu naudoto tokių daiktų Lietuvoje ir neberasi ir pirksi ir naujus. Nes jau tie, kas suranda, ko jiems reikia, tinka, tai jau jie ir nebeparduoda. Ir nepersistengti turbūt irgi su teleskopo dydžiu pradžiai ir pabandyti išvažiuoti į užmiestį. Arba dar geriau yra atvažiuoti į renginius organizuojamus prie Amuleto observatorijos. Tai žvaigždėtas naktis pavasarį, gegužės mėnesį būna ir tyrėjai naktis rugsėjį būna. Ten gali pabandyti, pažiūrėti, kas su ko atvažiuoja, kokie teleskopai yra. Įsilieti bendruomenę, kurie tau padės. Kokie teleskopai yra, ką per juos galima pamatyti, nes atsiveža žmonės savo ir parodo žmonėms. Reikės ir man atvažiuoti kitą kartą. Gerai, ačiū Artūrai, kad užsukai. Ir atsisveikinam su visais. Iki. Iki. Thank you.